Sveiki, draugai. Sveiki, žvėjai. Turim pirmadienį. Beveik 9, tai su Edvardu vakar susiskambinom ir nutarėm važiuoti Nemuną. Dėl ko Nemunas, tai norim išmokti tikslingai statyti karšį į tašką, tikslingai gaudyti karšį ir visą informaciją, kur tas karšis stovi, kaip jį pastatyti, ant ko pagauti, kokie pašarai veikia. Visą informaciją norim pasidalinti su jumis. Tiksliau, važiuojam dabar link Kaliningrado, suksim į dešinę link Pagėgių, tai kažkur ties Pagėgiais ir bandysim važiuoti palei Nemuną ir kažkur ieškoti vietikės. Tikiuosi, nebus šiandien labai užimtų daug vietų, bandysim gal sustoję prasiskanuoti, kelias vietas pasižiūrėti, kaip dugnas, kad nebūtų labai akmenuota, kaip praeitą kartą pataikėm. Tai realiai tą video paliksim aprašyme, galėsit pasižiūrėti, kaip praeita žvejyba mums sekėsi. Tai va tiek šiam kartu ir tikiuosi, tai turbūt susimatysim toliau prie vandens. Atvarėm jau prie Nemuno. Gražus vandenukas. Čia tokia vieta va. Ten žmonės gaudo ant dambos. Sakė, vakar pagavo neblogai. Ir šitoj vietoj, kur esam, irgi va, sakė, neblogai sugaudė. Tai bandysim ir mes. Taigi, jaukai. Vėl tie patys tubertiniai jaukai. Šiandien sumaišiau Gold Medal Yellow su Special River. Praeitą kartą bandėm atskirai, dabar pabandom kartu eksperimentuką. Dar drėkinsiu ir bus ok. Jau atsėdavo ant platformos, pasidarėm dugną skanavimą, prieki smėliukas, po to kriauklikas, ir kaip iš tai minėjom, yra toksai tokia maža parandikė, šlaitukas. Tai atstumas 35 metrai, pasidarėm startinį šėrimą, 5-6 šėryklas su pašaru, ir galvoju, porą šėryklų iš karto
karpytas lieka paduoti. Ką, pradedam šertis. Bandysiu kokias 5 šeryklas, grinai su jauku, o paskui jau gaudant po truputį padavinėsiu gyvus masalus. Turim dar vieną. Kita biškai didesnė. Kažkur įėję traukiam laukan. Arba tik taip atrodo. Arba išvis, arba nėra. Yra. Latis radiacinis. Žodžiu, žuvies yra. Mes turim reikalų su dugnu vėl. Antra aukšlė. Nesupranta. Jis buvo jau šimetas? Nu. Ką tik buvo? Ko nesupratau. Su žuvis yra? Nesiamai. Nebuvo su stadiu, nebuvo to stadiu tik pasileidė. Vau. Vau. Ką mes turim? Lucky! Turim plakį. Mažą plakiuk. Priparkavau, matai, daugiau. Sliekų? Ne, sliekus parkavau. Nu va, pakarpiau biškį dziko, keletą šeryklų ir karšiokas.
kol meškas neįtėms, kol netraukti. Лакенда. Во-во-во-во. Как скидыма. Арба гар сплакис. Арба гера, гера оксли. Man visai patiko graipštoj pusėj. Dešiniai? Nu, persijami meškerį. Tada jį sutraukti. Jas plakis. Nu ką, prieš baigiant sesiją. Dar vienas karšis. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Okay. Tiek prisidžiau, ne? Karšė. Noriu parodyti šiandien, kaip gaudžiau sistemėlę. Feeder gumas. Paskui slankiojantis tiesiai ant pinto valo, paskui gumutė, karoliukas, feeder gumas ir pavadėlis. Šiandien plakiu kombinacija dzikai, šėrykla jakmenis jau apsidaužiusi, parandė. Tai va, šitą sistemėlę parodysim ateity, kaip susirišti. O naudoju štai tokį pinto valą. Labai patinka, kas man patinka, kad jisai nedažo ir atlaiko tikrai didelius svorius ir kiek pastebėjau, dar jisai nesišerpetoja arba neturėjau rimto kliuvinio. Kotas šiandien
Maximus interceptorius, 360, 120 gramų. Šiaip labai man patinka šitas kotukas. Ritė tubertinį Venom Z, 4500. Nusimai, papasakau, ką šiandien naudoji iš įrankių. Gerai, tai iš įrankių, ką naudojau, tai tubertinį flekso, tai pasiskolinau iš TS Edvardai, nes pas turiu tik tai 360 iki 8 gramų plus, bet tikrai būčiau drąsiai gaudęs juo, būtų drąsiai laikę svorį, tik tiek, kad yra ta parandė ir jau su trumpesniu kotu yra sudingiau ir iškelti. Tai iš kuriuo ačiū Edvardai tau, kad paskolinai, kaip visada nemu negaudant kotą, tai laiku bėgant pasisigysiu. O ryte naudoju Redon 4000, tikrai smagi rytikė. Labai gražiai kloja valą, nei kartą nebuvo jokių užsimetimų ir panašiai. Sistemėlė, tai aš tai paprasta sistemėlė, vadinamas inline'as, tai feeder gama, matot, atvadas. Rig Pro šėryklą 80 gramų ir fluorokarbono pavadėlis. Nu, žodžiu, baigiam šiandien savo pasirodymą. Matot skirtumą. Tai trumpai apie žvejybą. Tai realiai visas kibimas prasidėjo nuo 7 valandų. Tai tiek aš pakeičiau tašką, tiek Edvards pakeitė tašką ir iš karto pasistatė plakiai. Tai... Bet pas mane buvo problema su pavadėliu ilgumu. Per ilgas pavadėlis ir visada tik už metus nusileidus aukšlį visada nusekdavo ir turėdavau visą laiką. Čia jeigu būčiau dėjęs aukšlės, būtų tiek pat aukšlių, kiek dabar šitų žuvų. Realiai viską sugaudžiau paskutinę valandą, dvi. Tai realiai karšiukas dieną maždaug užkibo. Tai vat, išsisprendė problema ir pradėjo kipti normaliai tada. Pavadėlis realiai 30-40 cm. Ir visą dieną zyziau, bandžiau pagaut tą karšį ir pagaliau ant vakarą pavyko. Atėjo viens. O pas Edvardą atėjo dieną. Galim paimti visus. Tai iš tikrųjų žvejyba užskaityta, smagiai praleis laik su geru bičiuliu draugija. Kai sakome, žvejybos laiks neįsiskaičiuoja į gyvenimo trukmę. Tai ką dabar paliek, tai visą žuvytę paleisim atgal ir tvarkysime savo žuklavietę ir judėsim namo. Tai žiūrėkit mumis YouTube'ai ir visą. Prenumeruokit, spauskit like. Ir visą kitą pamatysit video. Iki bičiuliai. Ate.